Sveiki. Pamokos tema – ištvermės ugdymas bėgimo pratimais ir judriaisiais žaidimais. Mokymasis įveikti kliūtis įvairiais būdais – perlipant, šuoliuojant, pralendant, kybojant, šliaužiant, ropojant, apibėgant. Tikslas ir uždaviniai – ugdyti ištvermę bėgimo pratimais ir judriaisiais žaidimais. Mokytis įveikti kliūtis įvairiausiais būdais – perlipant, šuoliuojant, pralendant, kybojant, šliaužiant, ropojant, apibėgant. Pamoka geriausia, kad vyktų lauke, sporto aikštelėje arba parke. Mums bus reikalingas inventorius, 3-4 kamuoliai, kokios 4-5 vėliavėlės. Na ir dabar vėl pradėsime nuo bėgiko mankštos, atlikdami įvairias ėjimo užduotis. Pasistiebus, aukštai keliant kelius, pašokant ir pritūpus. Taip pat atliksime dinaminius pratimus einant. Mostai, pasilenkimai. Tad pirmyn. Pagrindinėje pamokos dalyje vėl rikiuosime į didelį ir mažą ratuką. Jeigu yra daug vaikų, galima palenktyniauti, kuri komanda greitesnė. Antroji pamokos užduotis – kliūčių ruožas. Be kliūčių, kurias reikia apveršakti, perlipti, apibėgti, jį reikia įtraukti užduotį, tokia – kuriuose yra lipimo kibojimo pratimų. Jas atliksite individualiai, o paskui jau įtrauksime į kliūčių ruožą. Taigi, pirmiausia, kiekvienas po vieną atliks individualias užduotis, kur reikės lipti, kiboti. Toliau kartu su mokiniais sudarysime kliūčių ruožą pagal jūsų pageidavimus ir jūsų pasiūlymus. Pasivaržysime, kas greičiau ir įveiks tokį kliūčių ruožą. Po to atliksime bėgimo keičiant su ėjimu užduotį. Bėgti daugiau nei eiti. Taip pavadinsime savo užduotį. Bėgimo trukmę didinsime palaipsniui. 20 sekundžių bėgsim, 10 sekundžių eisim. 30 sekundžių bėgsime, 15 sekundžių eisim. 1 minutę bėgsime, 30 sekundžių eisim. Na ir baigiamoji pamokos dalis – varžybos, smūgiuojant kamuolį į mažus vartus, kurių plotis 1 metras. Smūgiuoti prašom iš 6-8 metrų atstumo. Kiekvienas žaidėjas smūgiuoja 3 kartus iš eilės. Laimi taikliausi žaidėjai.